Pirmiausia, aišku, reikia pasveikinti Žalgirį su pergale, vis dėlto tai reikia pripažinti, kad tai aukšto lygio komanda, turinti ilgą suolą ir turinti įvairia pusiškų žaidėjų, galinčių žaisti per kelias pozicijas. Ir nors kai kur daug ką išanalizavę buvome, kažkur plik ir atradom tų spragų, kaip gintis, kaip atakuoti, bet tas maža sudėtis su Šmicu penktoj pozicijoje mums buvo labai neparanki ir gavosi šitoje vietoje, lyg ir kalbėjom, gal turbūt ne iki galo buvom pasiruošę šitam dalykui ir labai kai išsiplėtė aikštė su metančiais visais žaidėjais, tai mums buvo labai neparanku ir gavosi, kad tas ketvirtis toks ir gavosi, būtent kai jie žaidė maža sudėtim. Trenerė, trečiam kelniui jūsų 33 taškai, ketvirtam kelniui jau Žalgirio 33 taškai, jūsų 12. Kas galbūt visų pirma tokį gerą žaidimą lėmė Neptūno trečiajame kelnyje, kai pavyko 12 taškų pabėgti priekį? Nu, kažkiek atradom, aišku, naujų su metimais, tai čia vienas pliusas buvo, kažkur, aišku, atakavom tas, vis tiek, lyg ir nėra tų daug silpnų vietų, bet kažkur Žalgirį atradom tas silpnasis vietas, atakavom ir tai teisinosi ir matėm, kad, bet faktas po to jie vis dėlto irgi, kaip sakau, turi ilgą suolą, rotuoja, ieškos, atrado savo studetį, kuri gali žaisti ir gavosi, viskas įvyko atvirkščiai. Ką galbūt konkrečiai davė tas Žalgirio žemės penketas su Palonara ir Šmitu, kad nieko nebepavyko padaryti? Jie išplėtė aikštelę faktiškai ir ta aikštės gynyba nelabai darosi jau efektyvi, nes nu, tu maiškai yra vos ne 5 metantis, tai yra didelė rizika. Ir kai kurios vietos, tai iš tikrųjų, kur kalbėjom, neprisitaikėm, prie pasikeis nespėdavom, ar tai neišeidavom ant metančių žaidėjų, neatsirinkdavom, sakau, tokių pridarėm daug tokių taktinių klaidų, o tokios komandos kaip Žalgiris, tokio lygio žaidėjas visą laiką baudžia, tai mūsų baudė stipriai šiandien. Žygimantas Jasinavičius šiandien 13 perdavimų, bet 0 metimų iš 8 pataikytų. Kaip galima apskritai vertinti tokį pasirodymą? Su Žygiu dažniausiai rizikuoja yra, tai jau nuo dienos priklauso, turi pataikymą, būna, kad neturi, bet jis puikiai atranda kitus žaidėjus su juo irgi tas kamuolys iš tikrųjų vaikšto ir Vailį gerai žais su juo yra kartu, tai tas tandemas kažkiek tai sveikia, tai nu, 13 asistų yra daug, tai yra faktiškai apie 30 taškų turbūt. Apie Osiną Vailį pastaruoju metu atrodo jis vis geriau pradeda įsižaisti, kokį įspūdį jums palieka? Gera, šiaip jis, man visą sezoną jis neblogą įspūdį palieka, gal tam tikrais momentais iš tikrųjų, kur turėdavo, bet vėlgi reikia suvesti tai, kad jis į ligas, į kažkokias mini traumas, kai jis sveikas, kai jis sportuoja, kai jis yra susikoncentravęs 100%, tai yra nu, aukšto, labai aukšto lygio žaidėjas ir mums labai stipriai padeda. Lyg šiandien kažkokia mini trauma jam buvo, ar nieko rimto nenutiko? Ne, liktais, nežinau, nieko, nebuvo, kad pakeisčiau dėl traumos. Deividas Gailius galbūt kažkiek neįprastai, nedaug žaidė 14 minučių, ar čia yra kažkokia priežastis? Priežastis tai ta prasme, kad jisai po lygos nėra dabar pačioj geriausiai formai, tai manau jis į formą ir žais daugiau, tai svarbu žaidėjas ir aš net nebejoju, kad jisai mums padės dar. Apie Martyną Mažeiką, tapusiu sporto direktoriumi, ar galbūt kažkas pasikeitė, čia su tuo yra susiję ir kelios pergalės, šiandien sėkmingas žaidimas 30 minučių. Tai labai svarbu kiekvienam klube turėti tokį žmogų, kuris yra jau to buvęs, tosme, kaip ir veidas klubo, siela ir jisai sugrįžo, iš tikrųjų jis įnešė labai, labai atsakingai žiūri savo darbą, laikai kiekvieno treniruotėj būna. Bendrauja ir su žaidėjais, tikrai nuėmė ir nuo manęs dalį krūvio. Žinomumas Neptūno, manau, truputėlį irgi pakilo, galbūt tas pilna arena irgi susiję su tuo, nes kažkiek tais Neptūnas pradėjo daugiau skambėti po jo ateimo. Tai manau, tikrai atėjo su didžiulė ambicija ir manau, kad tikrai čia tik tai sinauda Klaipėda, kad daugiau tokių žmonių prisijungtų prie komandos. Liko turbūt bent pusantro mėnesio, bent porą mėnesių sezono, kaip jums atrodo, ar reikia papildymo komandai ar nelabai? Nu, čia toks klausimas yra, žiūrint, kaip bus su traumomis. Realiai, sakau, šiai dienai, sakau, žaidžiam su pagrindiniu žaidėju, tai Janavičium, kuris nu, yra metuose. Jeigu viskas tvarkoja, tai viskas kaip ir, nu, matom, kad mes galim žaisti šitą sudėtim, viskas kaip ir, bet tai čia šitą dalyko nesitibra apdraustas, nes jeigu trauma, tai mes liekam su dviem jaunais, tai o jauni viskas tvarkoja, tobulėja, bet ar jie dar priaugia, yra prie aukščiausio lygio krepšinio, tai va, čia yra didžiulis klausimas. Kaip jums atrodo, ar geriausia atmosfera buvo šį sezoną Švyturio arenai? Taip, noriu iš tikrųjų prie progos padėkoti iš tikrųjų žmonėm, kurie susirinko. Gaila, kad negalėjom duoti to tokio gero pasirodymo visas 60 minučių, bet manau, kad tikrai dėl 30 ar 30 kelių minučių jie tikrai galėtų būti patenkinti. Tai smagu matyti, turbūt, jeigu nekristų pirmą kartą pilną areną šiemet.
Tai čia kažką daugiau sugrįžo, galbūt tie prisiminimai tos laikus, kur mes žaisdavom 2015, 2016, 2017, kai čia dirbau, kur tikrai veikia kiekvienos funkcijose būdavo beveik arba pilna arena, tai visai kita atmosfera, visai kita žaidimas ir galbūt komanda iš tikrųjų kitaip žaidžia, tai galbūt ta simbiozė tarp komandos ir sirgalių pavyksta toliau išlaikyti, tai būtų smagu. Esam patenkinti pergalę, bet nepatenkinti žaidimu, kokį šiandien žaidėm, tai turbūt gerai žaidėm tik tai ketvirtą kėlinį. Pirmoji pusė tai buvo net kovoti kamuoliai, 10 varžovai paėmė, 10 taškų pelnė. Na ir per antro kėlinio pabaigą, per trečio pradžią, berods per 5 minutės iš plus 10 pasidarė minus 10. Tai per tokį trumpą atkarpą pralaimėjom minus 20 ir turėtumėm žaisti solidžiau. Taip kad puikus ketvirtas kėlinys, bet norėtųsi, kad komanda žaistų 40 minučių. Kaip treneri pačiam atrodė, kas lėmė tą puikų ketvirtą kėlinį? Na, ėjom link to, kad sumažinom savo penketą ir išleidom daugiau metančių žmonių, kadangi šiek tiek strigom prieš besikeičiančią, prieš zoninę gynybą ir tai kažkiek atvėrė kelius, išplėtėm aikštelę ir sumetėm tritaškius. Apie Izaiją Taylorą situaciją noriu pasiaiškinti, ar čia buvo planuota, kad jis nežaisti ir ar dabar tas planas, kad Istambulais vyksta? Teisingai atspėjot, jis jau kaip ir galėtų, nes savaitį praėjo. Bet mes norim pilnai įvesti formą ir bijojom rizikuoti šitom rungtynėm. Taip kad nuo rytojaus jis pradeda 100% treniruotis su komandai ruoštis Stambului. Nemažai problemų atrodo pridarė bent pirmoje pusėje Austinas Wiley. Kokį galbūt pačiam palieka įspūdį toks krepšininkas ir galbūt turite kažkokį palyginimą iš Eurolygos krepšininkų su juo? Na, įspūdingų fizinių duomenų ir susirinko atkovotus kamuolius, gerai leidusi po krepšiu ir galingų fizinių duomenų, pagal mane jis su tokiais duomenim turėtų žaisti daugiau dar negu Neptūne. Praėjusią savaitę Lukas Lekavičius su Rytu gerai sužaidė, dabar šiandien su Neptūnu, kokią įspūdį pastaruoju metu palieka? Na, aš prašiau savo gynėjų imti iniciatyvos ir kur žaidimą, ypatingai kai buvo zoninė gynyba, draskyti ją ir sukurti tiek savo, tiek komandos draugam, tai Lukas sureagavo ir šitą padarė. Edgaras Ulanovas 26 minutės šiandien, ar pačiam patinka toks skaičius LKL'e? Ne, dėl to ir buvo mintis jį pradėti ne nuo starto penkito, nes paskutinės kelias minutės žaidė daug minučių. Ir jeigu būtų rungtynės klošysios kitaip, jis būtų žaidęs mažiau minučių. Kevarasis Hiesis atrodo truputėlį galbūt iš konteksto krito ir Laurynas Birutis geriau atrodė ir galiausiai, kaip sakėte, žemų penkitų pradėjote žaisti. Ar čia tiesiog toks varžovas pasitaikė, kad jam buvo sunkiau, ar čia galbūt yra prastesnė jo forma šiuo metu? Ne pirmą kartą kalbėsimės, ne pirmą kartą turim problemų LKL su motivacija, taip kad tikiuos, kad ir čia yra Kėjaus problema, jisai turi rimčiau atsinešti rungtynės ir rimčiau ateiti į kiekvienas rungtynės. Martynas Mažeika tapo sporto direktoriumi Neptūno, kaip pačiam toks sprendimas, kaip ilgamečiam Neptūno treneriui? Na, manau, kad gerai. Martynas yra vienas iš Klaipėdos krepšinio simbolių. Ir jeigu jisai nori, turi energijos, tai valio, kad gražint su pirmą Neptūną prie viršaus, su antrą, kad gražint europinį turnyrą. Na, aš irgi kaip buvęs Neptūnėtis, man Neptūnas rūpi taip pat.